Merginų norinčių dalyvauti užsiėmimuose, kuriuos Alytaus bendruomenės centro atviroje jaunimo erdvėje organizuoja 19-metė savanorė Ineta Kiguolytė, niekada netrūksta. Įvairaus amžiaus šiaip ateina pagrindai, nuo 14 iki 16, būna ir vyresnių ateina. Pagrindas jom įdomiausia praktinė užduotis, tai plaukų pinimas. Daugiausia noriu sužinoti apie plaukų pinimą, kaip jin gražiai, kuodai, nagų lakai dar įdomu labai. Baigusi vidurinę mokyklą ir Alytaus profesinio rengimo centre įgijusi kirpėjo specialybę mergina, savanoriaudama panaudoja ir gilina savo žinias. Daug apie kosmetologiją man reikėjo mokintis, apie plaukų pinimus, kirpimus, šukavimus įvairius. Ir iš mokyklos, kiek žinau, tiek, dar kiek nežinau, internete susirandu. Ineta pastebėjo, kad jos rengiamas grožio pamokėlės lankančioms mergaitėms ypač patinka tie užsiėmimai, į kuriuos atvyksta svečių. Kaip ir pastarai kartą, kai apie rankų priežiūrą aiškino Alytaus miesto visuomenės sveikatos biuro atstovė Renata Kuodienė. O pačiai netai savanorystė vertinga patirtis renkantis tolesnį kelią. Lavinu savo bendravimo įgūdžius, išmokau planuotis laiką, kad sutilpčiau laike. Taip pat ruošiuosi tom pamokėlėm iš anksto, ieškau papildomą informacijos internetuose, domiuosi, skambinuosi mokytojams, klausinėju. Kadangi ruošiuosi studijuoti psichologiją, tai stebiu mergaites, kaip jos elgiasi, kaip bendrauja, veido, charakterį, bruožus. Ir manau, tai pritaikysiu ateityje. Inetos kuratorius Tomas taip pat tiki, kad jai pasiseks, nes per kelis savanorystės mėnesius mergina žengė tvirtą žingsnį savo svajonės link. Iš pradžių atėjus atrodė labai nedrasi, galbūt netgi šiek tiek pasimetusi savanorė, tačiau dabar matome, jog aktyviai įsiliejo veiklas, veda grožio pamokėlės jaunimui ir manau, jog tikrai įstiprino savo ateities norus, pasirinko savo tinkamiausią kelią ir tikimės, jog savanorystė bus puikiai atspirtis jai tolimesnėme gyvenime. Pasak Tomo, savanoriai labai padeda bendruomenės centro darbuotojams, tačiau svarbiausia įgyja neįkainojamos patirties ir apsisprendžia, ką veiks toliau. Daugiau nei pusė savanorių atranda arba įstiprina savo norą studijuoti vieną ar kitą dalyką arba rasti tinkamą darbą. Dažniausiai tai yra tarsi atsispyrimo taškas, kur savanoris įgauna drąsos pasitikėjimo savimi nueiti į darbo pokalbį arba stoti į aukštąją mokyklą. Darbas susirasti savanorių taip pat lengviau, tikina juos bei savanorius priimančias organizacijas Alytuje šefuojanti Gailutė Lankelienė, beje, taip pat buvusi savanorė. Ne viena organizacija tiesiog prašo dabar savanorių tam, kad jeigu ir yra darbo vieta, tiesiog jiems yra lengviau atsirinkti žmonės į tą darbo vietą ir tuo pačiu ir pats žmogus atsirenka, ar jam tinka ta darbo vieta. Ir aš pati pradėjau savanoriauti ir po to toj pačioj organizacijoje gavau darbo vietą ir savanoriaujant irgi supratau daugelį dalykų, kad aš gebu daugiau negu prieš darbinantis maniau. Taigi savanorystė tikrai yra naudinga žmogui. Maždaug trečdalis iš projekte jau dalyvavusių daugiau kaip 3,5 jaunuolių įsidarbino. Maždaug antra tiek nusprendė toliau mokytis. Projektą Jaunimo savanoriška tarnyba, kuris tęsiasi iki spalio vidurio, inicijavo Socialinės apsaugos ir darbo ministerija, o įgyvendina Jaunimo reikalų departamentas. Jis finansuojamas Europos socialinio fondo lėšomis. Savanoriauti gali visi 16-29 metų jaunuoliai, kurie šiuo metu nedirba ir nesimoko, o savanorišką veiklą gali skirti 20 valandų per savaitę.